Kas žino atsakymus? Kas ieško savų? Kas galvą pripildo protingų minčių? Kas trypčioja vietoje? Kas traukia pirmin? Kas žingsnis po žingsnio tiki savim? Kas klauso širdies? O kas tik mamos? Kas kuria planus su vėjais plaukuos? Kas bijo pradėti? O kas jau keli? Kas žino, kad viską pasiekti gali? Kas jau pasirinko, kam reikia priminti? Kas juda pasroviui, o kas jūros link? Baigėjai mokyklą ir tu? Atvyk studijuoti į Klaipėdą.